stogą paėmiau. Okay. Jo. Ventsiukas nukrito. Tad šitas va, nu nemačiau, kad jis toks aštrus. Matai, kiek ten prastabdyta? Nepastebėjau. Jėdų, drūžiai. Nu tai va, aš taip nepaėmiau. Ten kažkur, kur birgilas stogas buvo. Greit. Ventūkas nukrito. Oi, gal atliko. Greičio nėra. Ai, tu liko ir priekis ir gal. Ko gali palinkėti savo sekėjams?